Labadiena, sveiki, mano vardas Kristina, esu Klinikana klinikos koordinatorė. Šiandieną šalia manęs sėdi mūsų pacientai. Gal galėtumėte trumpai papasakoti, kodėl būtent pasirinkote Klinikaną, kodėl sugalvojate atvykti į Turkiją? Internete susiradau, kiek pražiūrėjau visur, tai viena tokių labiausiai... Jo, viešbutis tikrai patogus, aptarnavimas, pasitikimas viešbutį, viskas malonu. Gydytojai irgi malonus, bendraujantus. Kaip pati procedūrą trumpai galite papasakoti, ar buvo labai baisu, ar buvo taip baisu, kaip ir tikėjotės, ar iš tikrųjų ne taip? Buvo baisu, kol nepatyrėt. Realiai tikrai ne taip baisu, kaip pagalvojat. Jau nulyzau, ką daro. Daugiau viskas surkuoja. Gerai, kol kas esate patenkintas, viskas taip. Taip, viskas gerai, jau labai. Dar norėjau paklausti, kiek nuotolinės konsultacijos metu jums buvo pasakytas tam tikras skaičius, tikriausiai folikulų, kiek mes jums persodinsime. Ir kiek buvo persodinta? 3400, man sakė, 4000. 4000 gavosi daugiau, ne? O jums? Man 3600. O persodinome panašiai, man atrodo. Ne, tai tiek ir persodinome. Tiek ir persodinome, kaip ir gavosi, tiek ir reikėjo. Man neminėjo, nes nu... Kaip manote, ar patartumėte draugam atvykti pas mus? Taip, aš patarčiau tikrai, nuoširdžiai, kaip jūs. 100% irgi. Ačiū jums. Gerai, ačiū jums.